Krikščioniškas gyvenimas tai kelionė, Jėzus yra kelias. Kalbėjo popiežius Pranciškus antradienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Krikščionių gyvenimas vaisingas, jei jis keliauja teisinga kryptimi, jei nestovi vietoje. Popiežius paminėjo ir kai kuriuos keliaujančio žmogaus laukiančius pavojus arba su krikščionišku keliavimu nesuderinamas laikysenas. Užsispyrimą pasiklydus, betikslį blaškimasi ar atsisakymą žengti pirmyn, pamačius kažką, kas sužavi ir patraukia dėmesį. Un cristiano che non cammina, che non fa strada, è un cristiano non cristiano. Non si sa cosa è. Krikščionis, kuris nekeliauja, kuris neina šiuo keliu, tai krikščionis nekrikščionis. Neaišku, kas jis yra. Supagonėjęs krikščionis. Jis stovi vietoje, nejuda pirmyn. Neleidžia savo gyvenime išsiskleisti palaiminimams. Nedaro gailestingumo darbų. Stovi vietoje. Jis yra tarsi mumija, dvasinė mumija. Yra tokių krikščionių kaip dvasinės mumijos, stovinčių vietoje. Jie nedaro nieko blogo, bet ir nedaro nieko gero. Sono momie spirituali. Fermi, non fanno dal male, ma non fanno dal bene.